Matyt, dauguma iš mūsų, kasdien sėdėdami prie asmeninio kompiuterio, naudojame pelę, klaviatūrą ir ausines. Be šių įrenginių mes negalime nei laisvai dirbti, nei mėgautis laisvalaikiu. Tačiau rinkoje šiai dienai mes pastebime vis įdomesnių ir retesnių įrenginių, tokių kaip vibruojančios kėdės, vibruojančios ausinės, akies žvilgsnį sekančios kameros ir permatomi monitoriai. Taip, visa tai jau egzistuoja. Tad pažvelkime detaliau į šiuos įrenginius ir pažiūrėkime, ką jie vis tik tai gali. Šiais laikais kompiuterinių žaidimų mėgėjams yra prikurta visa gausybė įvairiausių produktų – greitesni, gražesni ir spindintis milijonai skirtingų atspalvių. Tačiau yra ir kita tokių gaminių sfera, kur ieškoma kažko neįlinio, kas tikrai gali nustebinti naudotoją. Šią laidos dalį pradėkime nuo gan įdomios idėjos, kaip galima patobulinti ausines. Čia gamintojai sugalvojo įstatyti negalingesnius garsiakalbius ar RGB apšvietimą, kas jau tikrai nėra naujiena, bet vibracijas sukeliančius mechanizmus. Mintis gan paprasta. Žaidžiant žaidimus, klausantis muzikos ar žiūrint filmus, garsesni garsai perduodami ne tik garsu, bet ir judesiu. Iš pirmo žvilgsnio visa ši naujovė atrodo turėtų erzinti, bet iš tiesų tai veikia stebėtinai šauniai. Tačiau kompanija Razer vibruojančių ausinių nebuvo gana. Visai neseniai jie pristatė visą žaidėjams skirtą vibruojančių produktų rinkinį. Į komplektą įeina žaidėjų kėdė, klaviatūra, ausinės ir pelė. Visi keturi gaminiai turi specialius varikliukus, kurie sukelia judesį. Kėdės atraminė pagalvėlė, klaviatūros riešo atrama, pelė ir ausinės dirba išvien ir taip sukelia įdomius papildomus pojūčius. Įdomi detalė yra ta, kad vibracijos stiprumas priklauso ir nuo garso šaltinio. Tai reiškia, kad kūnu galime jausti, iš kurios pusės žaidime atrieda automobilis ar šūkuoja bendražygis. Tikėtina, kad šią idėją pasigaus vis daugiau ir daugiau kompanijų. Inovacijų netrūksta ir kalbant apie monitorius. Įdomiausia jų – galimybė pagaminti visiškai permatomą ekraną. Tai reiškia, kad galite matyti kiaurai. Kiek anksčiau panašus produktai buvo siūlomi kompiuterių korpusams. Tiesiog viena senelė buvo pagaminta iš permatomo ekrano ir jame galėjo būti pateikimi kokie tik nori vaizdai. Problema buvo ta, kad kitoje stiklo pusėje turėjo būti itin intensyvi balta šviesa. Būtent ši savybė stabdė platesnį panaudojimą. Tačiau šiemet buvo pademonstruotas monitorius, kuris jau nebeturi šio trūkumo. Vienas itin garsus technikos apžvalgininkas Linus net pamėgino žaisti žaidimus šiame vaizduoklyje. Visų nuostabai, rezultatai tikrai puikūs. Keliaukime toliau. Ar kada pagalvojate, kaip būtų galima patobulinti ne vieną dešimtmetį gyvuojančią kompiuterio pelę, o gal visgi verta jos atsikratyti? Kompanija Tobii sumastė visą valdymą perduoti tiesiog žiūrint į monitorių. Specialus sensorius seka jūsų žvilgsnį bei galvos judėjimą ir pagal tai nustato, į kurią vietą žiūrite bei ten pastato kursorių. Ši technologija puikiai tinka ir kompiuteriniam žaidimams. Pamačius priešininką nereikia į tai reaguoti rankos judesiu, užtenka tiesiog žvilgtelėti į jį. Smagu tai, kad ši naujovė nėra itin brangi. Jos kaina nesiekia ne 200 eurų. Tęskime kalbą apie kompiuterio peles. Vienas gamintojas sumastė, kaip šį periferinį produktą papildyti papildomomis funkcijomis. Taip gimė Shogun Bros Chameleon X1. Minėta pelė turi vieną išskirtinį bruožą. Ją apvertus turime žaidimams skirtą valdymo pultą. Tenka pripažinti, didelio patogumo ilgom žaidimų sesijoms tikrai neturėsite, bet visgi sumanimas gan įdomus. Monitorius, pelė, klaviatūra. Gal iš vis galima to atsisakyti? Mi CTX kompiuteris visą tai turi savyje. Jis visus priedus perteikia virtualiai. Vietoj monitoriaus – projektoriaus generuojamas vaizdas. Vietoj pelės ir klaviatūros – hologramą primenantis vaizdas. Tiesiog ant stalo lazeris projektuojamas klaviatūros vaizdas. Jūs spaudote stalo paviršių, o kompiuteris tai perteikia kaip tikrus paspaudimus. Iš esmės, Mi CTX veikia kaip nešiojamas įrenginys. Jis savyje turi bateriją, tad laidai nėra būtini. Užtenka šį kubelį įsidėti į kuprinę ir viskas. Nuo dabar pereikime į labiau mokslinę fantastiką primenančią sferą. Tai kompiuterio valdymas smegenimis. Taip, tai yra realu ir tai veikia. Žmonės sugeba net žaisti žaidimus vos galvodami apie veikėjo veiksmus. Ant galvos uždedamas specialus prietaisas, kuris seka smegenų veiklą ir ją perteikia kompiuteriui suprantama kalba. Manote, kad tai turėtų kainuoti kalnus pinigų? O ir ne. Toks priedas kainuoja ne daugiau 100 eurų. Tiesa, kol kas galima žaisti tik tam pritaikytus žaidimus. Lygiai prieš savaitę kalbėjome apie virtualią realybę ir kaip ji praplečia kompiuterinių žaidimų pasaulį. Pasirodo, galima praplėsti šį pojūtį dar stipriau. Yra sukurtas specialus įrenginys, kuris žmogui leidžia skrieti padangėmis kaip paukščiui. Teks pačiam plasnoti sparnais, kraipyti uodegą ir žvalgytis į horizontą. Žaidėjas yra paguldomas pilvu ant specialios platformos, pritvirtinamos jo rankos ir kojos, o ant galvos uždedami VR akiniai. Kaip pasisakė tai išbandę laimingieji, pojūtis tikrai neįlinis. Žinoma, visa tai kainuoja apvalią sumelę ir viskam sureguliuoti bei pajungti reikalinga specialistų grupelė. 3D technologija yra gan populiari tiek namų vartotojų tarpe, tiek didžiosiose kino salėse. Visgi matyt pripažinsite, kad specialūs akiniai yra vienas didžiausių trūkumų. O kur dar tas nemalonus jausmas, kai ir taip akinius nešiojantis žmogus turi dėtis dar vieną papildomą priedą ant akių. Vieno Jungtinių Amerikos Valstijų universiteto profesorius pademonstravo, kaip galima pakeisti 3D technologiją pasitelkiant paprasčiausią vandenį. Specialus įrenginys lašina vandenį, o projektorius pagal tikslias komandas jį apšviečia.
Galutinėme variante turime 3D vaizdą be jokių papildomų akinių. Iki aukštos raiškos vaizdų dar čia labai labai toli, bet pati idėja verta dėmesio. Ir kas galėjo pagalvoti, kad tokių renginių galima rasti lentynose? Matyt, dauguma šių renginių dabar atrodo ganėtinai kvailai, bet po metų kitų jie bus tikrai pas kiekvieną gamerį namuose. Kaip sakoma, yra paklausa, bus ir pasiūla. Todėl šių dienų gameriai vis ieško būdų, kaip galėtų įsijausti geriau į skaitmeninį pasaulį, o tokie genialūs sprendimai kaip šie būtent padeda įgyvendinti šiuos norus.